10 minučių su Rimvydu Valatka. Sveiki, čia Rimvydas Valatka. Atkurtos Lietuvos valstybės šimtmečio metai leidžia pasidairyti po mūsų netolimą istoriją ir palyginti praeities nutikimus su šių laikų keistumais. Mažai kas tikriausiai prisimena, o gali būti, kad ir visai neprisimena šio fakto, bet lygiai prieš 25 metus Lietuva turėjo pirmąją pasaulyje nerūkančią vyriausybę. Vieną 1993 metų dieną tuometės sveikatos apsaugos ministras Juozas Bredėkis oficialiai pranešė, kad paskutiniai trys ministrai pasirašė pasižadėjimus daugiau niekada neberūkyti. Visi kiti Adolfo Šleževičiaus kabineto ministrai prieš tai irgi turėjo pasirašyti tokius pat pasižadėjimus. Šleževičiaus vyriausybė savo pasirodymą baigė anksčiau laiko ir nekokiu finaliniu akordu po dviejų bankų bankrotų. Tačiau palyginti su dabartinė Sauliaus Skvernelio vyriausybė, anas ministro kabinetas šių dienų šviesoje atrodo tiesiog artimo meilės įsikūnijimas. Šiandien jau tiesiog neįmanoma suprasti, kad prieš taikydami kokius nors privataus gyvenimo draudimus Lietuvos žmonėms, ministrai pirmiausiai išbandydavo tuos draudimus ant savo kailio. Dabartiniai 25-mečiai lietuviai to jau negali nei suprasti, nei patirti. Nebent įvyks stebuklas ir visi Skvernelio ministrai pasirašys pasižadėjimus, tarkim, ne tik neberūkyti ir negerti, bet ir, pavyzdžiui, nelysti be eilės pas daktarus į santaros ir kitas garsias klinikas ir dar įsipareigoti visus savo giminaičius gydyti tik generiniais vaistais, kuriuos žmonės praminė veneriniais. O aplinkos ir žemės ūkio ministrai papildomai dar galėtų raštiškai pasižadėti ir neproteguoti savo rajono ar buvusios darbovietės draugų ir bendradarbių. Pavyzdžiui, dalijant jiems ES beneficijas arba 17 milijonų eurų kokio paukštelio išsaugojimo ofenzyvai. Pasirausę savo istorijoje rastume ir daugiau keistumų. Kai kurie, jei ir neverčia iš kojų, tai priverčia bent jau galvą kraipyti. Štai prieš 20 metų, kai Rusijos krizė dar nebuvo smogusi Lietuvos ūkiui ir jis augo kartu su algomis bei tvirtu litu, tuometis premjeras Gediminas Vagnorius kartą pareiškė, kad tai ne tik jo vyriausybės ir konservatorių valdžios nuopelnas. Lietuvos ūkis pradėjo atsigauti dar prieš konservatoriams ateinant į valdžią, pripažino tada vienas konservatorių lyderių. Žinoma, būdami objektyvus ar tikrai lietuviai, čia pat turėtume pripažinti, kad šitas premjeras taip pat baigė nekaip ir labai greitai. Bet jei taip Vagnoriaus pasisakymą palygintume su šios vyriausybės ir Seimo analogiškais pasisakymais, ką gautume? Reta ta diena, kai dabartinis premjeras, ministrai ir Seimo dauguma dėl savo nesėkmių nekaltintų buvusios valdžios ir net prieš buvusią valdžią buvusios kitos vyriausybės. Nors nuo paskutinio Kubiliaus priimto sprendimo šiemet sukaks jau 6 metai, dėl visko šio Seimo kaimiečiams vis tiek yra kaltas Kubilius. Na ir šiek tiek dar Kubiliaus finansų ministrė Ingrida Šimonytė. Tai, kad šitai primityviai grėžiotis į praeitį nėra labai protinga ir modernu, primena istorinis faktas, kad lygiai prieš 20 metų už 510 milijonų dolerių buvo privatizuotas Lietuvos telekomas. Netrukus 1998 metų vasario pirmą kartą buvo apmokestinti vietiniai telefono tarifai. Tuomet toks valdžios žingsnis sukėlė neregėtą audrą. Vilniuje vyko aistringos demonstracijos prieš telekomų privatizaciją, o vietinių tarifų apmokestinimas ir ministrės Laimos Andrikienės įvesta europinį laiką demonstrantai vadino tautos genocidu. Tai dabar tie, kurie šaukite tada, kad valstybinis telekomas yra geriau, atplaukite, kaip pasakoja, baltą pieno putą. O tada prieikite prie didelio veidrodžio ir paklauskite savęs, kaip dažnai ir kiek dažnai jūs šiandien dar naudojatės laidiniu telefonu. Ar apskritai dar turite, nes seneliai ir karšinčiai. Ir ramiai sakykite savo į klausimą, o jei būtų buvę
taip, kaip norėjo dauguma tautos, ir telekomo privatizacija nebūtų įvykusi. Kur jį, tą valstybinį Lietuvos telekomą, su neapmokestintais vietiniais tarifais dėtume šiandien, kai net 3 metų darželinukai moderuoja su išmaniaisiais. Arba, jei nebūtų tais pačiais metais į Mažeikius, atėjusi Viljams ir Mažeikių nafta būtų palikta saviems vagims ar atiduota Rusijos Lukoil. Dėl to juk taip pat vyrė milžiniškos aistros ir net filosofai prie Seimo ateidavo su plyta rankoje. Gal ir mes dabar, kaip Latvijos valdžia, kaltiname pasaulinę Associated Press agentūrą feikinių naujienų kūrimu, ir tai dar, matyt, būtų mažiausia blogybė iš visų įmanomų. Įtaresnis radio klausytojas turbūt jau pastatė ausis, kur suka radio kalbėtojas, ar tik jis neslepia čia kokios klastos. Gal jis nori pasakyti, kad prieš 1/4 amžiaus ar 10 dešimtmečių viskas buvo buvę daug geriau ir nebuvę jokių keistumų. Apsaugok viešpatė. Keistumų Lietuvos istorijoje tiek, kad porai valstybių užtektų ir dar gerų margaryčių išeitų. Tikrai ne viskas buvo geriau anais visiems vieniems jau tolimais, o jaunajai kartai ir visai nematytais laikais. Lygiai prieš 20 metų, 90-ųjų vasario 16-osios metinių, išvakarėse Širvintų rajono Draučių kaime 58 metų psichiškai nesveikas, šio kaimo gyventojas iššaudė beveik visus 5 sodybas turinčio kaimo gyventojus ir jų svečius. 1998 metų balandį buvo susprogdinta Šiaulių mokesčių inspekcija ir tai jau buvo 26-asis sprogdinimas per 4 tų metų mėnesius. Tų pačių metų paskutinę birželio naktį iš namų išeis kunigas ir meno kolekcionierius Ričardas Mikutavičius, kuris dar ir 1990-ųjų vasario 26-ąją bus laikomas dingusiu be žinios, kaip ir jo kolekcija. O jei nusikeltume į praeitį prieš 25 metus, tai turėtume prisiminti ir uraganą, kuris sausio pradžioje sudaužė jūros tiltą, iš kurio buvo belikę tik kokie 5 metrai. Prieš 25 metus pasirodė 3 pašto ženklų ir 1 bloko serija skirta Vytautui Didžiajam, kuri galėtų būti geležinis kontrargumentas tiems, kurie yra šventai įsitikinę, kad SMS rašymas darko mūsų jaunimo kalbą. Tais laikais, kai dar niekas Lietuvoje nebuvo parašęs ne vienos SMS ir net neįsivaizdavo, kad jau netrukus tai galės daryti kiekviena vargo pelė ir bet kurią akimirką, Lietuvos paštas Vytautui Didžiajam skirtą pašto ženklą išspausdino su 2 skandalingomis klaidomis. Neįtikėtina, bet tada ant pašto ženklo su didžiojo kunigaikščio atvaizdu buvo parašyta Vytautas Didysys, sumaišytos trumpoji į ir ilgoji į 2 žodžiuose. Tebūnė šita sena 1/4 amžiaus senumo klaidų istorija kontrargumentams tiems, kurie užsimaždami ieško argumentų įrodyti, kad jaunoji karta yra blogesnė ir ypač mažiau raštinga už 60-mečio ar 80-mečio kartą. Ne viena karta nėra geresnė už kitą. Kiekviena karta turi ir savo beraščių, ir kvailių, ir savo genijų. Jei kur skiriasi kartos, tai tik patogumų kiekių, leidžiančių vis didesniam žmonių skaičiui gyventi visiško nerūpestingumo sąlygomis. Visa kita lieka maždaug taip pat. Kodėl taip galima teikti? Daugybė argumentų. Štai kad ir pats nerimčiausias Juozo Erlicko pastebėjimas prieš 20 metų. Jei nesirūpintume Lietuvos įvaizdžių, gal liktų laiko jo vaizdui kurti. Kieno geras vaizdas, tam nei įvaizdžio nereik. Ir vėl sutaupytume, prieš 20 metų apreiškė rašytojas. Ar galėtume dabar po 20 metų negirdomis apeiti grotesko meistro juokais mestų žodžius? Noro užtektų, bet neišeina. Lietuvos įvaizdis, kaip ir prieš 20 metų pradėta sveikatos reforma, yra tie du raistai, kuriame Lietuva įsmuko iki kaklo ir murdosi be šansų išsikapstyti.
Lietuvos įvaizdžio pasaulyje problemą priminė lietuviškiausias kada nors užsieniečio parašytas romanas Šengeno istorija. Romanas, kurį sukūrė Ukrainos rašytojas Andrejus Kurkovas, pristatytas ką tik pasibaigusioje 19-oje Vilniaus knygų mugėje. Šengeno istorijos veiksmas prasideda prieš 10 metų, kai Lietuva įžengė į Šengeno erdvę ir baigėsi praėjusiu metu gruodžio 2-oje pusėje. Į veiksmas gyvai sukasi Anykščių rajono Pienagalio kaime, Anykščiuose ir visoje Europoje, per kurią Andrejus Kurkovas autostopu veda poeto Marcelijaus Martinaičio sukurtą kukutį su medine koja. Linksmas ir tuo pat metu graudus iki paskutinio 667 puslapio lietuviškas ukrainiečio romanas netrukus bus išleistas ir Prancūzijoje, Anglijoje ir Vokietijoje. Nekelia jokių abejonių tai, kad Kurkovo Šengeno istorija už dyką sukurs tikresnį Lietuvos vaizdą, nei visi Lietuvos įvaizdžio kūrėjai per pastaruosius 20 metų, darydami tai už daug milijonų eurų. O tai bus tik dar vienas lietuviškas keistumas. Čia buvo Rimvydas Valatka, atsveikinu su jumis iki kito pirmadienio. Likite ir toliau su Žinių radiju. Dešimt minučių su Rimvydu Valatka.